senai matėmės, žiema praėjo pas mus šiokia tokia, aišku, ir žiemą matėmės. Tai pas mus, kaip ir sako, sezonas prasideda, nors jisai turbūt nebuvo ir baigęsis. Tai šiuo metu esame Estijoje, pirmajame Baltijos šalių čempionato etape. Ir tai turbūt šių metų Europoje pirmos varžybos mūsų, dėl to, kad Italijos etapo Driftmasterių atšaukė dėl popiežiaus mirties. Tai realiai Europoje šiais metais tai yra mūsų pirmos varžybos. Tai šiuo metu laukiu tech komisijos. Turime kitą automobilį, nes Maniškis automobilis šiuo metu yra Barcelonoje, laukia antrojo etapo. Šitą automobilį kažkiek pasitvarkėm pagal save, pasirašėm. Taip pat ant šio automobilio turime šiek tiek atnaujintą dizainą ir turbūt po kokių keletos varžybų ir testavimų išsiųsime naujam šeimininkui. Taip kad turime gerą progą patestuoti automobilį ir tuo pačiu sudalyvauti Baltijos čempionato etape vienam galbūt keliuose. Dar matysim, kaip klostysis. Tai bandomės taip pat naujus setupus su Samsonas amortizatoriais. Buvom treniruotėj, bandėmės naują setupą, jisai patiko, viskas kaip ir gerai. Tik tai šiai minutį dar biškį atnaujinom ir planavom iš to atnaujintų važiuoti Italijai. Bet labai gerai, kad dar turim čia varžybas, tai vat pasičekinsim paskutinį pliusiuką, užsidėsim ar tikrai gerai. Tai va, kol kas tiek žinių ir laukiam tech komisijos. Sveiki visi, esam Estijoje, su kepurėm, kaip priklauso, visą laiką, šiaurė šalta. Tuoj prasidės treniruotės, dabar važiuoja pirma grupė Benas, kem 5 minutės turėsim treniruočių, paskui važiuos Gustas, norim spėt pasibandyti ant sauso, nes žada, kad bus lietaus ir matau labai stipriai ateina debesys. Tai skubėsim, galbūt gausim ant sauso, bet tikėtina, kad bus treniruotės per šlapę. Tai mašina kaip ready ir gal niuansų su greičių dėdžia, nes trumpesnė, tai nežinau, ar tiks perdavimas, o viską įsibandyti realiai turim kem 5 minutės, tai dar neaiškas oro sąlygas, tai tikimės geriausio ir važiuojam treniruotis. Baigės treniruotės, kaip ir buvo tikėtasi, 4 važiavimai per visą dieną. Ne, Benas 6 padarė važiavimą. Ir viens ir kitas biškis su niuansais. Benus skaičiavom, kad po 4 važiavimų grįž užsipilt kuro, bet kadangi buvo drėgnas, jis sako, stoju į startą. Atsistoju į startą ir galvoju, ar užteks kuro. Ir tada tuo važiavimu pradėjau mirksėti padėjimai, kad su siurbliais trūksta srovės, o iš tikrųjų baigėsi kuras. Ir ten padarėm tokią mažą klaidelę. Reikėjo užsipilti ir stoti į eilę atgal, nes ganėtinai greitai šiaip sukosi. Su trajektorija gerai, gal biškį ir niuansų ten su mašinų setupu pasitvarkysim. Gustas pirmus važiavimus saugiai, paskui gavau visai per šlapę, jau liepiau paspausti, nes paskutinis važiavimas, tai visai gerai irgi susitvarkė. Irgi turi niuansų su valytuvais, naują mašiną, tai susitvarkysim ir rytoj varysim į trumpą treniruotę, kur manau, kaip Estijoje gausim vieną važiavimą ir į kvalifikaciją. Tai va, nuostabus oras. Rytoj šiaip turėtų būti sausa. Tai
Tokia treniruotė per šlapę biški gaunasi apie nieką. Labą rytą visiems. Šiandieną turime varžybų dieną. Pirmo Baltijos čempionato etapo varžybų dieną. Jo, vakar turėjome treniruotės. Treniruočių turėjome 5,5 važiavimų. Šiaip viskas kaip ir neblogai. Jaunimas išsėmė pro atėjęs smarkiai pušina. Paliko žymių jau iš karto ant durų sparno. Tai va, tai šiandien dar pasikeitėm perdavimą, nes manom, kad taip bus geriau. Tada šitą tvarkomės, amortizatorius dar biškį pasisetupinau. Tai manau, kad turėtų viskas būti geriau. Dar bandom pririšti kompiuterį ir keleivio sėdynę, nes nėra įtaiso, kuris įrašinėtų važiavimo metu programą, kad galėtume pasižiūrėti geras mišinys ir panašiai. Tai tenka kažkaip įkomponuoti į keleivio sėdynę laptopą, kad laptopas nusiskanuotų tai, tos medžiagos, kurios mums reikia, kad pažiūrėti, ar tikrai viskas yra gerai. Tada kvalifikacija ir iškart po kvalifikacijos sportiniai važiavimai. Šiaip norėtųsi daugiau treniruočių, bet viskas bus gerai, vienaip ar kitaip. Nu va, turėjom 2 treniruočių važiavimus, Lydą ir Čeisą. Lydą šiaip neblogai pasidariau, biškį gal per plačiai įsimečiau, bet šito perdavimo pakeitimas padėjo, mortikai panašu irgi padėjo, tai šitą setupą ir paliksim jau kvalifikacijai, nieko nebekeisim. Dabar tik tai logus reikia pasižiūrėti, nes laptopas puikiai atsidėjo keleivio sėdyniai. Nereikia, nebijojo, viskas jam gerai. E-mailų dar išsiunčiau. Jo, e-mailų dar išsiunčiau. Tai va, tai nežinau, viskas gerai, ką žinau. Čeisas gavosi taip, kad jisai 1, 2, ant 3 clipping boxą rankinį timtelėjo, o aš toj vietoje jau 3 būnu įsijungęs, tai gavosi, kad šokau link jo, jisai rankinį timtelėjo, tai kad krešo nebūtų, susistabdžiau visais 4 ratais ir užgesinau mašiną gavosi. Ja, bet, nu, šiaip viskas gerai, nes su to konkurentu, su kurio važiavau, tai Latvius Unsen, Beržins, man atrodo. Tai vakar neturėjo treniruočių, nes sakė, o vakar pirmas važiavimas buvo, kad jį atsitrenkė ir abudu nuėjo padangas. Ir realiai čia jau buvo pirmas važiavimas, tai galima buvo to kažkokio tikėtis, žinai. Tai, o šiaip tai turbūt viskas gerai. Galima. Let's. Important here going into tandems as well, because that will decide who will be up against. We will be up against Benediktas Cirva now. Very beautiful outer zone one already way before the outer zone itself was very close to the limit of the track. Nice to see that, and no way, this is 2 wheels over the line, I guess. But let's keep an eye on the rest of his run. Let's see the potential from this Latvian here. Lithuanian, my bad. He is the representative from Lithuania. But he ends up in 11th position now with his 80 points run in general for the run he had. So a little shy here and there, minor points deduction in general, but it was looking to score very well. Oh, sorry, I was looking at the wrong name. It was Roland Spergens, 60.5 points. Yeah, 60.5 points for Roland Spergens. But already from Cirva, Lithuanian here already showing us what drift is all about, having some heavy commitments, looking to bank
a lot of points looking to improve from 72. Pasibaigė kvalifikacija. Pradžia visai gera, ypač Gustui, gavo 8-1. Benas, kai visą laiką mėgsta prigrybinti pabaigoti, pametė pedalus ir ten galą bilę ką suvažiavo, tai gavo 7-2. Antru, sakiau, abiem Benui pataisyti galą, Augustui važiuoti taip pat. Tai abudu nusinulino, nes ketvirtoji zonoje išmetė, spėjamai išmetė 2 ratus už baltos linijos, nors galima tik vieną. Tai nuėjau paskui su teisėjais pasiaiškinti, sakau, kaip jūs matot, iš kurio kampo matot, kad 2 ratai. Tai buvo atsakymas, kad mes spėjam, kad 2 ratai yra, o ne vis vienas akivaizdžiai, o dėl antro, kadangi iš kitos pusės, sakau, turėtų būti kamera, kad matytumėte užtikrintai. Tai to jie nemato, jie tiesiog spėja. Tai, kaip sakau, važiavimai tarp 100 ir 0 labai su plona riba, tai mes tą ribą peržengėm, nusinulinom, tai, sakykime, nepaėjau taip, kaip norėjom, bet iš kitos pusės gavosi taip, kad Gustas kairėje pusėje, o mes dešinėje, tai biškį ramiau, nes jeigu viskas gerai, tai gali susitikti tai finale. Tai paankstinau porinius, liko 15 minučių ir važiuojam. Him driving today, and he is looking like a top competitor as well. Rogero is going to slightly better lead from the previous race. Oh no, a big mistake here and the chase from Jirba. I also already thought like it was about to spin it or fit it, but he managed to survive. And so close door to door from Jirba. Have a decent looking chase. Jirba is more under pressure right now, to be honest. But you can already see Berilo is not giving away anything. He's already door to door, almost making contact. Beautiful to see some nice high-level sprint racing here between these two. Big Berilo chasing down Benedictas Jirba, but Jirba is keeping it honest, keeping at high speed. But Berilo is matching everything that Jirba is doing. He's mirroring everything that he's doing, so Berilo is very well catching him up, so feels like it might be. Tai va, top 16 susitikau su Merilu, jisai lydino, pirmą važiavimą aš čeisinau, nesusitvarkiau turbūt čeiso pozicijai, reikėtų onboardą dar pasižiūrėti, galbūt laivo pačią transliaciją, nes kas man matėsi iš vidaus, tai kad jisai prieš persimetimus toks vaizdas, kad užsikampina ir prilėtėja. Tai iš 4 klipino persimetimas į 5, tai tiesiog aš realiai netilpau. To pasakoje pasitiesinau, vėl pasistačiau ir realiai nuliukas, nes teisėjai to turbūt nematė, bet po to kalbėjau su Mantu, tai Mantas sakė, kad realiai pats nesusitvarkiau ir biškį viduj buvau sulindęs, to pasakoje taip ir gavosi. Tai va, tai nežinau, ką, yra kaip yra, mašiną testuojam, randam dar vis smulkių reikalų, ką reikia joj patobulinti. Ir dabar dar turbūt, kadangi viskas su ja gerai, rytoj sekmadienį važiuojam į Kačerginę pastatyti ant parodos. Tada sekantį savaitgalį, jeigu viskas gerai, turbūt važiuoju site į aikštelę pasivažinėti dar su Gustu. Ir skrendam į Driftmasters. Manau, kad būsim šiek tiek kojas apšylę, nes
važiuojam ten Omane, važiuojam Taivane, sausį vasarį, bet vis tiek biški reikia to apšilimo prieš pačias varžybas. Tai čia toks biški, gavau šalto dušo gerą šituose varžybose, tai reikia pasidaryti išvadas, susikaupti ir būti geresniam negu čia buvau. Tiek. O tikslas Baltijos ir Lietuvos čempionato tai yra daugiau seat time, daugiau laiko prie vairo. Jokių čia rezultatų neužsibrėžę siekti šiemet. Tiesiog dalyvausim Baltijos ir Lietuvos čempionate tiek, kiek galėsim. Ir bandysime rinkti valandas prie vairo. Tai va, ačiū, kad palaikėt, ačiū partneriams ir iki susitikimo Race Mastery.